Sveiki visi, įsijungi šį vlogą. Tai iš karto noriu atsiprašyti ir informuoti, kad kai kurie kadrai šitam vloge bus tiesiog įgarsinti dėl techninių kliūčių, o šiaip šitam kadre pasakiau, kad atvykau pas kosmetologą. Tai realiai niekur nesimato, tik tokia biškį nusiverkus, nes nu man adatos skaudžiai su adatom. Žodžiu, ką man darė, visiškai ne tai, ką, apie ką aš galvojau. Man padarė full face, nu tiesiog full face pakelimą. Tai ir kaktoj, ir pykčio raukšlė. Čia truputį, ai, po akim šiek tiek tas paviršinis toks vadinamas botoksas. Čia va, būtent šitoj vietoj. Čia mažiau, čia daugiau, kadangi, gal kas esat pastebėję, mano šita pusė yra tokia labiau liftinguota, labiau pakelta, o čia tokia vat matosi netgi aiškiai tokia kaip sutinusi, tai yra todėl, kad yra labai įsitempę šitoj vietoj raumenis, kai kramtom. Tiesiog man jinai, kai dūrė, sako, net adata nelenda, ant tiek yra stiprus raumuo, tai jį reikia tiesiog atpalaiduot ir automatiškai liftinguosis veidas. Nebebūs to tokio sutinimo, atsileistas raumuo, tai turėtų gražiai susivaikščiotas ovalas, plus įleido čia, kadangi sako, labai tempėsi to, nu vis tiek vaikšto toje vietoje oda ir čia atpalaiduos ir nebebūs tokių, čia aš turiu tokias raukšlėles, nu tiesiog, nes, nu, senstam, kaip ir be būtų liūdna ir oda vis tiek jinai po truputį glemba, tai sako, jinai atpalaiduos tą raumenį šitoje vietoje ir ta oda taip nebesilankstys, kaip pasakyti. Aišku, lūpas padarė, bet labai, nu, natūraliai, realiai nieko nesimato. Tik dabar šiek tiek yra sutinusios, nes skaudėjo nuo lūpas šį kartą, antras kartas darausi lūpas, tai mažiau skaudėjo nei pirmą kartą. Efektas pasimatys po kažkur gal savaitės, poro savaičių ir reikės kontroliniam dar patikrinimui. Ir dar ką jinai man darė, nes jinai pirmą kartą man irgi darė lūpas, padarė tą kupidono linkį, nes sako, kai lūpą pakeliu, padidina, nu, ta prasme, kai padidina lūpas, lūpą išsitempia ir nebelieko to kontūro, palieko, nu, žodžiu, kaip dešelį, kaip kupidono link, tą varaidytę tokią pariškinu, kad netrodytų tokias dešilinis lūpas. Nu, esu paturbinta dabar, sumokėjau nemažai pinigų, bet gerai, kad turėjau tą kuponą. Nu, žodžiu, žiūrėsim, kaip čia atrodys, ar nenusmuks man viskas, ar neužkris. Su tai į parką pasivaikščiot ir palūžu. Mano vaikins, aš galvoju atsisėsiu palsėti, o didžiulį ratą apėjau. Tai galvoju, prisijungsiu, pasirodysiu. Tai šiandien yra pirma diena po visų procedūrų, vakar dariausi. Aišku, kakta, nu jau sunkiai suraukt. Lūpos labiausiai yra matomos, šiek tiek yra mėlynių. Labiausiai tai laukiu, kada matysis jau šitas toks liftingas. Nu, gal jau šiek tiek ir matosi. Aišku, dar tik tai pirmo diena, tai labai kažkokio rezultato dar ir nėra. Bet dabar taip žiūriu, nu, man atrodo, kad tikrai. Gal dabar kaip sėdžiu, taip nežinau, bet žodžiu, man labiausiai va šita pusė nervino. Ir labai džiaugiuosi, kad man pasiūlė pasidaryti tą visą veido liftingą, taip vadinasi. Net niekad negalvojau to daryti, net negalvojau, kad tai galima padaryti. Tiesiog su botokso pagalba vat, suformuoti, sakykim, veido ovalą. Nu, esu girdėjus, bet aš galvoju, kad manęs tikrai neišės tai padaryti. Dar ką tik prisiminiau tai, kad kaip aš esu nekartą sakęs, kad man tas lūpų kamputis vis yra vienas toks žemesnis. Tai jinai, žodžiu, bandė kažką daryti, bet sako, aš padarysiu taip. Tikiuosi, kad bus taip, nu, bent jau jinai taip sakė, kad šitą raumenį irgi šiek tiek patems, ar šitas, nu, tas šiek tiek pasiliftinguos kažkaip, vienu žodžiu, viskas čia suvaikščios ir tas lūpų kamputis turėtų normaliai suvaikščios. Nu, aš nežinau, aš kai žiūriu į kamerą, dabar atrodo viskas normaliai, bet kai, va, sakykim, redaguoju video arba kai žiūriu, ką įrašiau, nu, vis tiek man čia ta lūpa kažkokia mažesnė. Nežinau, nu, tas kamputis jau ir dariau su tuo permanentu, prašiau, kad šiek tiek man pakoreguotų tą aukštį.
kol buvo ką tik padarytas permanentas, atrodė viskas lygiai. Po to, kaip nuėjo, jau matau, kad vėl tas skambutis kažkoks nupasmukęs. Dabar žiūriu, nu, vat irgi kažkaip čia žemiau. Aš nesuprantu, čia man tik biškai jau tas toks. Nusisvaigau šiek tiek. Atrodo, kad kažko, nu, vis tiek toks žemas. Taigi, teks įgarsinti ir šitą kadrą. Atvykau susitvarkyti nagų, nors visiškai neplanavau, kadangi prieš išvažiuojant į Daniją buvau Lietuvoje pasidariusi ir tikrai galvojau, kad man atlaikys tie nagai ir čia nereiks tup galvos rūpintis tvarkytis. Bet, kadangi kaip grįžau, puoliau tvarkytis namus, reikėjo išveisti orkaitę ir šveičiau orkaitę su tokia labai stipri chemija, aišku, be pirštinių, tai vat palikau be nagų. Realiai nulužinėjau, va taip nagai atšokinėjo lakas. Ir kai kur atkibo, nu žodžiu, labai baisu, tiesiog. Net tas viršutinis blizgus sluoksnis topas paliko matinis. Tai va, teko skubiai užsiregistruoti, kad kažkas padarytų nagus ir šį kartą eisiu darytis vėl pas tų pačių, kur man praeitą kartą darė ten tiesiog, kad nurėžė pusę nago ir tiek nesutvarkė normaliai. Bet užsiregistravau pas tokį vaikinuką ten dirbantį, tai tikiuosi, kad bus geresnis rezultatas. Užsukau dar tuo pačiu į HM. Tai pasiėmiau kelnių tokių džinsų. Čia yra tos mam džins. Tai aš žinau, kad man jos visiškai netinka. Nu, ta prasme, man nepatinka, kaip jos atrodo jų modelis. Bet aš niekad nesu matavusi ant savęs. Gal man visai gerai atrodys. O tai bandysiu pasimatuoti. Čia pasiėmiau tris kelnes. Ir ne, nu kažkokį suknelį radau tokią. Nežinau, žiūrėsiu. Nu, tai va, žiūrėsim, kaip čia atrodys tos mam kelnis. Nu ką, užsidėjau. Nu, man vat nepatinka, čia tos raukšlės tokios ir čia kaip būna. Nu, kažkaip atrodo, kad su vyro kelniu. Nežinau, ir čia taip. Aš žinau, kad jų modelis toks čia yra, bet... Nu, man sunku priprasti prie tokio stiliaus kelnių. Tokia atrodo biški. Kažkaip, nežinau, pavargus, nepasitempus, tiesiog tokia apsmukusi. Bet šiaip patogiai, kad čia gerai užsitempi. Ir tikrai nesmuks. Bet va tie visokie čia. Kažkaip, nežinau... Gal biški džinsas toks storas ir nemoku paaiškinti. Bet čia tikėjus, kad atrodys blogiau, bet gal ir nieko, ką žinau. Tie visokie, kas čia to? Nežinau, man nepatinka vat, dėl to, kad čia taip laisva. Nežinau, ką jūs man parašykit. Gal dar nepirksiu, jeigu sulauksiu komentarų. Kokiu nors gal ir įsigysiu. Gerai, kitos. Na, irgi ne kažką. Nu, vat šita vieta man. Iš viršų žiūrėt, nemoku parodyti. Tiesiog. Čia ne problema kelnis, o problema pas manęs. Ant manęs. Šita vieta. Tai. Nežinau. Nu, ir vėl tai tokia. Nu, arba laisva. Laisva, kaip mano šitos siodos kelnis. Arba aptemta. Man tik taip. Bet... Noris išlysti iš tų aptemtų labai kelnių, kažkaip jau nervina tos aptemtos kelnės, tai... Ne, manau, džinsai geriau atrodė, šitas kažkaip į kišenį, ai, ir kišenį. Nu, bet tos tai šis kažkoks kareiviškus. Ne, kitas modelis, šiek tiek kitokesnis, labiau gal platėjantis toks. Šiaip minkštesnis džinsas ir gan patogiau jaučiuosi, bet man nepatinka, ai, spalva. Galėtų būti šviesiau, kaip šitų džinsų. Tai nežinau. Žodžiu, lauksiu komentarų po šito vlogu. Ką mano apie tas kelnes? A man geriau pasilikti prie savo tų stiliukų aptemtos kelnes? Ar rinktis va? Nu, ta prasme, vienas iš tų dviejų. Arba tie šviesų džinsai, tos kelnes ne man nepatiko. Arba šitie. Bet šiaip patogiausiai su šitom jaučiuosim.
Bet man spalva tų gražysnė. Gal yra ir tokios spalvos, aš tik greit prigrebiau keletą džinsų, tiesiog pasimatuoti, kaip man tinka tokio stiliaus kelias. Iš žodžių, toks mano šiandien pasimata. Greičiausiai suknelė šitos nesimatuosiu. Gal net nepirksiu, nežinau. Man šitą spalvą tokia pasirodė neutrali, tinka prie visko, bet man reikia. Kažko nereikia. Na ką, ir vėl bla bla bla. Atvykau į tokį rajoną, kur yra ant kanalų pastatytas. Tiesiog visur čia tarp namų yra kanalai. Graži vieta. Tai jo, tai žodžiu, buvau užtukusi kažemą. Matavau, žinokit, nu vienus džinsus tikrai norėjau nusipirkt. Galvojau, viską įmaimu, bet nu ta spalva kažkaip man galvoju, nu ne. Būčiau turėjusi laiko, būčiau dar pasižiškojusi būtent tos spalvos, kurios norėjau. Bet ten tiek daug galvoju, ai gal kitą kartą ateisiu. Tai apie nagus, nu va. Kem 5 minutės ir nagai yra. Ten super greitai visko padaro. Nuėmė seną laką ir manikiūrą padarė, žinok, tikrai nes... Per 10 minučių. Pažiūrėjau pas tą lietuvaitę, kurį nuvilnai. Jinai su manikiūru ir viso to lako nuėmimu užtrunka 1,5 valandos. Vien tik visas manikiūras, paruošti nagą ir po to jau lakavimus 1,5 valandos. Čia kem 5 minutės irgi dar gal net greičiau. Nu, toks, žinok, ne konvejeris, ten vienas vyrukas tik tai buvo, bet jisai labai greitai plankščiai, tie pirštai jam lankstusi greitai. Nesuprantu, salonė dirbant tokiam, tai ten tikrai viskas eina kaip konvejeriu. Iš šiaip atrodo gražiai, tvarkingai, viskas sok, nežinau, ar ilgai laikys. Nu, svarbiausia, man buvo sutvarkyti, kad nebūtų atvepę tie nagai atkritę. Lengvas prancūzas, labai greitai padarytas. Nu, tikiuosi, kad nelabai greit nukris. Nusipirkau makežo kempinėlį iš Iltechnik, nors visiškai nesenai buvo pirkus iš Lietuvos. Tai parodysiu. Žodžiu, Lietuvoje pirkau. Čia biškai murzė. Jinai, man atrodo, netgi buvo parašyti itin minkšta. Tai visiškai ne. Tekstūra tokia grina kaip guma. Kažkaip nepatogi, nedirbtiniai, negražiai kažkaip... Nežinau, žinokit. Žiūrė nepatinka, bet taip tikėjus, kad bus faina tokia. Gaila, aš išmečiau tą prieš tai, kur naudojau kempinėlę, net nepabandžiu šitos. Jei būčiau pirmą šitą pabandžius, tai tos senosios tikrai nebūčiau išmetusi. O aš tą seną nežinau, iš kur pirkau. Gal netgi iš Shino, iš AliExpress, iš kažkur buvo žiūrė minkšta. Tai turiu su ko palyginti, tai tam visiškai nepatinka. Galvoju, nusipirksiu iš Real Technique. Esu kažkada turėjus iš Real Technique kempinėlę ir nebepamenu, ar man patiko, ar nepatiko. Bet šitą žiūriu, kokia yra, žinau, pavyks man parodyti jums. Jinai yra su tokiu pukeliu kažkokiu. Ta prasme labai įdomi. Na tai pabandom sušnatant, kaip jinai čia atrodys, kaip jausis. Va, dabar geriau matosi tas pukelis, kai sušlapo. Nežinau, čia gerai ar ne, bet jeigu tokia yra tekstūra to, skimpinėlis, tai turėtų gal normaliai pasidengti. Tai šiaip šita kempinėlė yra tokia malonesnė, minkštesnė, nesijaučia su tokios gumos, nes ta grinai va tokia, nemok paaiškinti, grinai tokia guminė kažkokia, kaip guminis batas, šita minkštesnė. Bet aš labai kažkaip šiek tiek pergyvenu dėl tų pukelių, ar nepasidengs makežas tiesiog kaip, nu toks nepaliks, nu žiūrėsim žodžiu, pabandysiu. Ir tada pasidalinsiu, kaip šitą kempinėlę. Tai kadangi jo su vonios kambary, noriu parodyti vieną atradimą. Šiek tiek bandžiau kraustyti šitoje spintelėje daiktus, nu tiesiog išsimetinėti, ko jau tikrai nebereikės. Tai galvoju, sunaudosiu tai, ką turiu. Ir žodžiu, tai va, buvo eilinis kartas, išsiplojau galvą, galvoju, ką čia panaudot. Nelabai čia kažką daug ir turėjau. Tai pasimėjau šitos du produktus. Čia yra greitai džiavinantis plaukus toks purškiklis ir nuo karščio apsaugantis. Ir dar pasiėmiau šitą. Aš jau šitą serumą iš Telabo turiu, nežinau, tikrai kokie 5 metai, jei nedaugiau. Esu kažkiek tai sunaudojus, nu gal pusė beveik. Kiek aš jį benaudojau, man jis visada buvo toks, nu kažkas toks, tiesiog. Tai dabar galvoju, reikia sunaudoti kažkokius savo visokius likučius. Tai ant nusausintų plaukų su rankšluosčiu papurškiau šitą ir tada ant tų drėgnų plaukų užtepiau šitą serumą. Aš visada šitą serumą tepdavau tada, kai išsidžiavindavau plaukus.
Nu, tiesiog, kad suglotintų, sulygintų plaukus, blizgesio suteiktų. Čia irgi nėra labai aiškiai, ant kokių plaukų naudoti, ar ant išdžiovintų, ar ant drėgnų. Tiesiog dar kartą paskaičiau, kad čia reikia naudoti ant plaukų ir po to formuoti ar su džiovintu, ar su tiesintu ir taip toliau. Tai galvojau, gal tada reikia pabandyti ant drėgnų plaukų. Aš žinau, kad buvau žiauriai šokiruota, kad, ta prasme, kur aš seniau buvau, kodėl aš taip nenaudojau jo, nes labai labai švelnus plaukai paliko. Nu, tokie švelnus, aš, ta prasme, net nemoku paaiškinti, pas manęs didelis skirtumas pasijuoti, kadangi aš visada turėdavau problemą su plaukais, jau senai yra šiaip pasitaisę mano plaukai, nu, bet šitą kombinaciją, kai panaudojau, tai galvoju, wow. Ant tie plaukai suminkštėjo, sušvelnėjo, paliko labai lankstus. Ir pirmą kartą, kai panaudojau, galvoju, ai, gal čia tiesiog gerų dienų, kaip gerų plaukų diena. Galvoju, gerai, pabandysiu antrą kartą. Pabandžiau, irgi patiko. Nu, galvoju, gerai, reikia tik trečią kartą įsitikinti. Tai trečią kartą dar pabandžiau tą kombinaciją. Nebereikia daugiau bandyti ir mėginti ir įsitikinėti, nes iš tikrųjų tai veikia. Aš suplakiau tokį kokteiliuką. Bananas, persikas, kažkada, ai, mėlynis šaldytas. Tai va, ragaujam, dalinamės. Šiaip labai moka dalintis, jis ką nors paragauja, duoda ir man. Dabar kažkaip iki buvo pats vienas. Nu, bet kaip aš sugadinau šitą vlogą, tai patyliu. Žodžiu, kartais išmanios technologijos nėra gerai. Tai nutiko ir šitam vlogui. Jau kaip supratot, kadangi automobilį filmavau visur su telefonu, o mano telefonas tik įsėdus į automobilį, iškart susijungė su automobiliu. Ir gavosi taip, kad nesigavo garso. Tiesiog nesirašė garsas, nes per Bluetooth sistemą ten kažkaip viskas suveikė, žodžiu. Nu čia failas, ta prasme, nu žodžiu. Nu, bet atsitiko kaip atsitiko, niek nepadarysiu, kad būčiau gal iškart nufilmavus ir peržiūrėjus, gal tada būčiau dar kartą perfilmavus. Bet tik pastebėjau, kaip dabar pradėjau redaguoti šitą vlogą, tai galvojau, čia ne sąmonė. Ir kažkaip ten kitaip užkišt, nu galvoju, nu nesigavus. Nu tai teko įgarsint ant viršaus viską, ką ten atsiminiau, žodžiu, nu nepykit, kad šitas vlogas gavosi va toks biški chaosinis. Ne to, kad chaosinis, bet neįprastas ir keistas. Nu bet sakau, gavosi kaip gavosi, tai tikiuosi patiko šitas vlogas, parodžiau, ką veikiau. Tiek norėjau tiesiog pasakyti. Ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu žiūrėjot iki pat galo, tai paspauskit laiką. Galit kažką pakomentuoti apie tokį vlogą. Ačiū labai visiems, kurie naujai prisijungė. Ir susitinkam greitai kitame mano video. Ate.